Ateities krepšinio žvaigždės šiandien. Šeštadienį Vilniaus krepšinio mokyklos sporto salėje moksleivių krepšinio lygos Perlas jaunučių U16 merginų čempionato finale kovėsi Vilniaus krepšinio mokyklos ir Alytaus sporto ir rekreacijos centro komandos. Be pralaimėjimų sezone iki finalo žingsniavusios sostinės krepšininkės finale 56-61 turėjo pripažinti kovingųjų alytiškių merginų pranašumą. Po finalo mintimis apie skambę pergalę dalinosi Alytaus komandos trenerė Irena Špeigienė ir net 29 taškus pelniusi Kristina Masionytė. Labai didelis noras. Mes labai norėjom. O didelis noras viską padarė. Tai vadinasi, prieš finalo ketvirtą merginas jau galvoti kaip apie pirmą getą. Labai įsilė! Dabar filmuos tokią, nepažiūrėkit. Matot, kaip mane myli. Čia didelė meilė mano mergaitėm ir jos labai, nežinau, trūksta žodžių. Na, finale nebuvo tokių momentų, kad jau atrodo, kad, gal paleidot iniciatyvą pabaigoje? Ne, mes šiandien važiavom labai susikaupę ir mes tikrai galvom, kad nieko nenugalimo mėgą. Mūsų komanda yra be galo vieninga, kovinga. Ir prieš varžybas mes jos kalbėjomės, mes jaudomės, bet mes vieną kitą įkvėpėm. Mes tų kovingumų, gal užsidegimų, nežinau, bet mums pavyko. Mes tikėjom į savimi, tikėjom savo komandą ir mes tai padarėm. Įvykdėmės savo svajonę, galima sakyti. Ir mes labai didžiuojamės vieną kitą. Kada jau supratot, kad tas aukso medalis gali būti jūsų? Ar buvo jau toks momentas per rungtynes? Ne, kadangi jau yra staiga, kad mes kaip ir tikėjomės, bet pralaimėjom. Taigi žaidėm iki paskutinės sekundės. Ir tik kai nuskambėjo paskutinis tas signalas, tik tada jau supratom, kad laimėjom. Pati šiandien pelnė beveik pusę komandos taškų. Kaip vertinė savo pasirodymą? Savo pasirodymą nežinau, žinokit tikrai, nes vertinu labiausiai komandos darbą visą. Be komandos nebūtų mano taškų, be mano taškų nebūtų ir komandos taškų. Taigi vieną kitą kaip ir papildom. Na, šitas tinkliukas, kur keliausi gerbingiausia namų vietą kažkur? Taip, čia buvo mano gyvenimo svajonė, kažkaip tinkliuką laimėti pirmą mylą savo komandą. Ateities krepšinio žvaigždės šiandien.